Jeigu čia pas mane, nu, pas mane pirma pamoka iš mokyklos, pirma pamoka, kaip įsirinkti teisingai mokytoją savo. Mokytojas, tai nebijokit to žodžio, tiesiog tas žmogus, iš kurio jūs mokinatės. Tiesiog tai nesvarbu, gali būti bet kas, gali būti tėtis, gali būti brolis, gali būti kaimynas, gali būti treneris, gali būti pedagogas, tai nesvarbu, gali būti bet kas, draugas, kolega, tai yra nesvarbu. Bet teisingai įsirinkti reikia. Pirmiausia, du kriterijai pasirinkimo. Pirmas, galimas kriterijus, galimas. Jisai tai, ką jums siūlo, pats daro ir pas jis gerai gaunasi. Kriterijus. Nu, žinot, kaip būna, yra teoretikas, yra praktikas. Teorija tai tik tai kažkur išmokai, sako, nu taip, aš čia žinau. Bet tu moki, tu profas tame, profas, super, gerai, papasakok, kaip tai daryti. Antras kriterijus, jis turi būti mokytojas, tai yra jo pašaukimas. Mokytojas. Nes, pavyzdžiui, Richardas Bransonas, Virgin, žinot, Virgin yra tokia kompanija, Richardas Bransonas, milijardierius anglas, seras, tarp kitko jisai, pašventintas serus. Pasitėm 5 milijardai ar kažkiek tų pinigų. Ir jisai veda paskaitas, nu, ten, šou sukelia, aišku, tai marketinginis klausimas, jis daro daugiau marketingą savo ir aš nemanau, kad tai blogai, bet pats principas tokio seminaro iš verslininko yra neteisingas, nes jisai nėra mokytojas, jis yra verslininkas. Ir su verslininku reikia daryti verslą, o su mokytoju reikia mokintis, gauti žinias. Suprantat? Čia yra principinis skirtumas, kad teisingai sininką mes darom. Mes kažkokiais draugais bandom išmokti daryti verslą, nors jis verslininkas, jis žino, kaip verslą padaryti, bet jis nežino, kaip jūs išmokinti jį daryti. Atskirkit. Tai labai svarbu. Todėl, vėlgi, grįžtam prie, kaip įsirinkti teisingai mokytoją. Todėl pedagogas mokytojas, žinote, pirmas tai yra, jis turi taikyti tai, daryti tai yra praktika, jis turi tai būti praėjęs. Tarkim, jis sakys, aš turėjau 20 verslų, visus pardaviau, dabar tapiau mokytoju. Sakys, o verslai geri, bankrutavę? Ne, klestintys iki šiol dirbo. Aha, reiškia, tu gali išmokinti mane verslo. Logiškai, ir dar jo pašaukimas. Toliau, svarbu be abejo irgi testuoti tokį dalyką. Jeigu žmogus, gali žmogus, kaip mokytas, pedagogas, gali nenorėti turtų, mašinų, namų, bet jis gali gerai išmanyti tą dalyką. Na, nu, aš kalbu, aišku, apie daugiau apie verslą, nes nu, manau, kad jaunimas daugiau to nori tikriausiai negu. Bet principas toksai, kad jisai gali neturėti daug, bet gerai išmanyti. Matot, mokytojas, tai nėra problemų. Nu ir viskas, paprasti tokie dalykai. Na, aišku, informacija, ten daug yra kriterijų, bet aš keletą jums pasakiau, nes mes dažnai nepasirinkam neteisingai. Mes žinot, kaip pasirinkam. O, vau, wow, pas jis trijų aukštieji, jis turbūt protingas. Nereikia pažiūrėti. Ką jis gyvenime pasiekęs? Ar pas jį yra pilnatvė, ar jis myli žmonės, ar jis patenkintas, ten sveikas, ten, žinot, turtingas, nu toks, vat, kai susijęs su jo ta veikla, su tais trejais aukštaisiais. O jisai trejais aukštaisiais, jis gali būti tik išzubrinęs tą temą gerai. Ir jis pasakos jums gražias istorijas, kažką pasakos, ten tendencijos, statistiką, mėgsta apie nieką. Bet tai niekaip nepakeis jūsų kaip asmenybės. Todėl žmonės nusivylė, sako, aš moku, aš buvau su raudonu diplomu. Bet aš nieko gyvenime negaliu pasiekti. Tokia teisinga, tave nemokino mąstyti. Tave nemokino mokintis. Tave tiesiog privertė kažką išmokti, išzubrinti, viskas. Todėl kaip tu gali žinoti, nes dabar viskas keičiasi. Pavyzdžiui, pačios ekonomikos dabar mokinti negalima, dėl to, kad jinai taip greit keičiasi, kad neįmanoma, tai yra gyvas organizmas. Geopolitika, taigi pokyčiai, pažiūrėkit, embargo, krizės, karai, taigi viskas keičiasi. Kas ta ekonomika, nuo ko jinai priklauso? Kaip galima, jeigu tai būtų stabilu, tai yra galima sakyti rodikliai, procentai, prieaugis, ten taip toliau. Tai galima, bet tai kaip dabar? Principai, aišku, būtini, bet tai apie nieką. Todėl reikia būti labai šiais laikais labai visapusiška asmenybė ir pasirinkus savo kryptį, tai kaip jūs save vystysit, kaip jūs save realizuosite, iš ko jūs susidirbsit. Bet sakau, čia neliečia tų, kuriem reikia specialistam būti. Bet negalima visų savienodinti. Nes paskui, kad nebūtų taip, kad žinot kaip, yra kažkoks anekdotas, tai aukštasis išsilavinimas, raudonas diplomas, laisva kasa. Nu liūdna. Žmogus galėjo kitaip eiti.